Gerą ketvirtadienio vakarą visiems specijai Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Jūsų ekranuose Kauno Žalgirio arena, kurioje visai netrukus įvyks Betsafe LKL čempionato rungtynės. Galės išėlės, tačiau žinoma, svarbiausia yra, kaip Neptūnas pasirodys LKL atkrintamosiuose, kurių pirmajame etape žais su Prienų SkyCop ekipa. Čia pirmoji Žalgirio ataka ir jį baigėsi Edgaro tų paralelių, kurios... Čia Lorenzo Williamsas, pirmieji Neptūno komandos taškai, yra tokių pergalių serijoje. Taip, jis yra rezultatyviausias komandos žaidėjas, Galdikas, po 13 taškų Deividas. Galdikas, laiku čia Galdikas skubo prie Deivido Gailiaus, kuris buvo atsidūręs prieš Deivisą. Čia 3 taškai. Gavaitas Edgaras Ulanovas LKL čempionate yra vienas taikliausių savo komandoje, o čia ir Marius Grigonis. Na, bet prieš Kauno Žalgirį. Paulius Dambrauskas, Slavinskas drąsiai, ir čia krepšio ir čia pataiko po kontakto su varžovu. Šio reguliariojo sezono metu Neptūnas yra paskutinė dvikova buvęs Kauno Žalgirio komandos. Matytis paliktų Neptūną. Valtersis atmeta kamuolį Pauliui Jankūnui, šiais iš toli 3 taškai. Paulius Jankūnas pataiko. Kas Gytis beveik nepastebimas, prasmoka po krepšiu Lorenzo Williamsas. Kudriai įvertinė situacija, Olisečius įveikė net ir Deiviso gynybą. Čia Brendonas Deivisas, koks jo šuolis į varžovų teritoriją. Viskas prasidėjo nuo to, jog Kisielius labai lengvai praleido Grigonį ir sutrukdžiau. Reiks tikrai pasiaiškinti. 42-31, Gytis Masiulis šauna tritaškį metimą. Tomas Dalinkaitis. Oi, koks geras. Kaip ten bebūtų, rezultatyvus perdumas tikrai bus įrašytas Tomui Delinkaičiui. Grigonis dar sykį iš toli. Delinkaitis dabar. Prieš jį Ernas Vaitas. Iš toli atakuoja ir pataiko Arūnas Mikalauskas. 50 didžiosios pertraukos su kamuoliu Deivisas. Iš karto pritraukimą gynybą prie Deiviso. Ir Ernas Vaitas drebina krepšio konstrukcijas dėjimų vienus. Būtent Brendonui Deivisui viena iš Eurolygos komandų siūlė čia dėjimas iš viršaus, taigi viena iš Eurolygos komandų Dalinkaitis, Deivisas gerai dalyjasi kamuolį, po to perduoda kamuolį Besaramą, o čia Grigonis, dėjimas, neleistų Žalgirio komandos žaidėjams rasti taškų. Taigi išmeta kamuolį Dalinkaitis, trukus. Žalgirio taka, koks perdavimas ir Aaronas Vaitas. Žalgiriai galite išrinkti šios dienos rungtynių naudingiausią žaidėją. Pažiūrėkime, kuo pasibaigs ši ataka. Dviem Olisevičiaus taškais jį prasidėjo. Neitas Voltersas greitoje atakoje. Artūras Milaknis visiškai laisvas iš toli. 3 taškai, 8. Žalgirio tolimas keitimas. Ar Žalgiris atsikovos kamuolį? Taip ir yra. Vaitas su Grigoniu greitoje atakoje. Čia 2 taškai. Kūnas prašoka, Olisevičius ir sėdė. Beje, tai yra Tado Pažėro tikslumų. Ir lygoje buvo vienas iš naudingiausių rinkdaras po 18 naudingumo balų. Čia Osvaldas Olisevičius, 3 taškai. 7 sekundės. Bando atakuoti čia pirmoji bandymą nesėkmėjo. Antroji taškai. Dar mažiau negu 5 minutės. Vilaknis. Greitas atakas kampo. Kovo su SkyCop ekipa Prienuose. Na ir Žalgiris sekmadienį susitinka su Rytų čia Žalgirio arenoje. Žalgiris dabar nebetakoja. Kiek nelogiškas sprendimas, bet tai yra visiška smulkmena. Pelnyta Žalgirio pergalė.